Kinija beveik baigė savo trečiojo lėktuvnešio statybas ir pradėjo ketvirtojo. Planuojama, kad trečiasis bus baigtas pirmojoje 21 metų pusėje. Type 002 lėktuvnešis yra pilnai kiniškas dizainas ir be kitos šiuolaikinės įrangos turės elektromagnetinės katapultas, kurios leidžia sutaupyti lėktuvų kuro, taip jie gali nešti daugiau ginkluotės. Planuojama, kad trečiasis Type 002 lėktuvnešis bus pilnai pradėtas naudoti 25-aisiais, nes dar reikės pilnai sukomplektuoti ginkluotę, lėktuvus, apmokyti personalą ir taip toliau. Šiuo metu Kinija naudoja du lėktuvnešių Type 001 ir Type 001A projektus. Jie yra sukurti su vietiniu admiral Kuznicov projekto lėktuvnešių pagrindu. Pirmasis Leoning, tai iš Ukrainos nupirktas nebaigtas statyti 70% baigtumas, sovietinis lėktuvnešis, sovietiniai jo pavadinimai Ryga ir Variag, kuris buvo pabaigtas ir apginkluotas jau Kinijoje. Jis pradėtas naudoti 12 metais, pilnu pajėgumu 16. Antrąjį lėktuvnešį Xiongdong, giliai modifikavę sovietinį projektą, Kinai pasistatė patys. Jis pradėtas naudoti 19 gruodį. Šiuo metu Kinijos planuose visiškai naujos kartos Type 003 lėktuvnešis, kuris skirtingai nuo šiuo metu naudojamų ir statomų turės branduolinę jėgainę. Tai reiškia, kad Kinija įgis galimybės formuoti globaliu mastu galinčias veikti lėktuvnešių kovinės grupės. Taigi jų bus galima sulaukti Indijos vandenyne ar net netoli JAV krantų. Ruošiantis Type 003 gamybai pradėta Jingnan laivų statyklos Šanchajus esminė modernizacija ir plėtra, kuri truks 3 metus. Taip pat Hainano saloje įrengta infrastruktūra lėktuvnešių einamajam remontui.